Štai su jumis ir vėl aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė, ir tęsiu seriją apie prieskonius ir augalus, kuriuos mes vartojam, bet nežinom, kokie jie naudingi. Dar, kai skaičiau Ozavos makrobiotiką, galvojau, kodėl jie sezamo druska viską sūdo. Dėl to sezamas yra baltasis ir juodasis. Dėl to, kad jeigu kaip ir mes savo sėmenų sėklų nesutrinsime su druska, tai sutrinam ir vidaus turinys pakliūna. Ir jie viską sudėdavo už tai, kad žinodavo, kad sezamo, kad ir nedideli kiekiai, tai yra nepaprastai naudinga. Ir mes dabar jau pripratom, kad yra bandelė su sezamu, kad yra halva su sezamu, kad yra naminiai net receptai, kitos gamina, yra sezamo pasta ir galima į humusą, į avinžirnių humusą įdėti šiek tiek sezamo pastos ir taip toliau. Ir kuo naudingas tas sezamas? Tai nuo seno jis buvo vartojamas Indijoje ir kitose šalyse, kaip ir mūsų taukė, kurie irgi reikia vartoti labai atsargiai, nes galit susigadinti skrandį, o sezamas tokių savybių neturi, tai jis yra turintis labai daug helatinio. Helatinis tai organinius junginiuose esantis nėra mineralinė druska kalcio. Tai va, jeigu mum trūksta kalcio, vienas momentas, o kitas aš daug sakau, kad medžiagų apykaito, jeigu mes vartojame daug mėsos, kavos, baltų miltų ir cukraus, tai kraujo pH į rūgštinę pusę paėjus, tai geriausia jis yra pašarminamas kalciu. Ir mes kalcio neužtenka to, ką gaunam iš pieno, jo labiau, kad pienas pats šiek tiek rūgština ir pradeda labai greitai imti kalcį iš kaulų, nes mums taip tik atrodo, bet kraujas visada turi būti labai subalansuotas. Ir sako, kur imti be pieno to kalcio, tai va, sezamo. Jo galima visur įdėti ir truputį trinto. Kitas dalykas, kodėl dabar jis taip plačiai naudojamas. Dabar ieškoma mūsų gyvenimo būdo sukeltų ligų, tai yra senėjimo ligų, įvairių pažaidų, metabolinio sindromo, mitochondrių disfunkcijos. Tai atrodo, jums skamba žiauriai, bet tai visada, galima sakyti, pažeistos yra ląstelės arba pažeisti atomai, netekę elektrono, neturinti suporinto. Ląstelės tarsi suplėšytos ir jos tokios stengiasi iš kitų ląstelių tas, kas jom reikalinga paimti. Tai tas ląsteles pagydyt gali tik antioksidantai. Tai ir ieškom antioksidantų, Ne visi kasdien gali suvartoti didelį kiekį spalvotų daržovių, bioflavonoidų. Tai tam yra sezamas. Sezame labai gausu antioksidanto sezamolio. Ir be to jo labai gera riebalų rūgščių sudėtis. Chemiškai per daug neaiškinsiu, bet aš dar norėjau pasakyti, kad sezamo aliejų būtinai kartais vartokite. Nes viskas jis naudingam ir salotom. Ir jis naudojamas kosmetikoje. Jeigu gera kosmetika, tai visada jinai yra aliejus su vandeniu ir kažkoks tai surišėjas, kad pasidarytų druska, kad pasidarytų lygiai kaip ir majonezas yra aliejus su vandeniu. Tai tiršta struktūra. Tai, pavyzdžiui, sezamo aliejus yra pirmasis aliejus, kuriuo galima irgi tepti visus sąnarius ir taip pat veidą. Sezamo aliejus Indijoje skaitė, kad suriša šlakus tiek į vidų, tiek dabar yra rodyta, kad darant tas abjangas, tai yra masažuojant karštai visus sąnarius su specialia procedūra indiška. Ir tai yra jurvedos centruose ir Šveicarijoje, ir Vokietijoje, Austrijoje, ir Amerikoje. Tai naudojamas iki 40 laipsnių pakantintas sezamo aliejus. Ir jeigu jis paliekamas per naktį, jis ištraukia tuos šlakus į kūno paviršių, ir po to galima eiti kažkokią garinę pirti ir taip pakartojus tos procedūras. O jeigu negalima atlikti specialios abjangos, kuri dar priteiks energiniam centram labai daug energijos, tai paprasčiausia pasimasažuokit. Ir kaip antioksidantas, tas sezamolis, jeigu pačias sezamo sėklas vartoja to nelieju, tai aišku, kad saugos nuo daugelio ligų. Ir jūs pasistengite, galite įbarstyti į salotas, galite pamėginti kaip ir rytų tautos
grūstuvėlėje truputį patrinti su druska. Druska dėl ko? Užkonservuoja, kad nesioksiduotų, kad negestų. Ir tada į tuos patiekalus jau berti druską, įbersite ir mažiau druskos, įbersite šiek tiek ir sezamo. Ir čia jūs pasižiūrėkit, kokios nuostabos yra. Ir juodos, ir baltos. Nešlifuotos ir šlifuotos. Irgi septynių Jėvos namų sezamas. Ir mums atrodo, kad to sezamo galbūt reikia labai daug suvalgyti. Ne, užtenka 3 šaukštelių per dieną. Ir jūs gausite pilną naudą ir kalcį. Ir dar dėl ko sezamas taip labai paplyto. Nu tai ir jeigu jaunesni bijo vartoti ženšenį, pasižiūrėkite laidą apie ženšenį, pats galingiausias afrodiziakas, tai sezamas. Mažai kas žinot, kad sezamas labai naudingas, jas galima vartoti ir nešiosiom, o jaunom moterim yra afrodiziakas ir vyram. Gerina spermos kokybė ir afrodiziakas. Ir galima maišyti sezamo, aguonų, linų sėklas, šiek tiek tik aguonų irgi ne per daug. O dar yra gerų labai baltymų, kurie būtent vyram sukurti raumenų masei, degina riebalus, prevencinė priemonė prieš osteoporozę ir visai medžiagų apykaitai. Tik tai atsiminkit, kad jis yra kaloringas, 100 gramų sezamo, tai yra apie 600 kilokalorijų, 55% riebalų, bet jeigu suvalgysit tik tai 3 šaukštelius, tai riebalų gausit 1,5 šaukštelio, tai tikrai nieko blogo neatsitiks ir turėsite labai didelę naudą. Tai iš rytų patiekalų čia jau maistas, galima sakyti, tai yra sėklos, bet tos sėklos pagal Ozavą kuo labai naudingos. Jeigu mes žinom, kad pagal rytų teorijas, ten sakysim, šaknis žemė, žiedai yra ugnis, vaisiai, tai yra ajurvedoj oras arba medis, tai yra netinka visoms stichijom ir ne visais metų laikais. Tai sėklos yra subalansuotos pagal visus 5 elementus. Prašom, valgykite, kaip ir grūdai, tik jų nereikia tiek daug. O turėsit nepaprastai didelę naudą. Matote juodoje sezamo sėklas. Joje labai daug naudingų medžiagų. Jos yra cholesterolio susidarimo prevencijai. Tai fosforas, magnis, geležis, selenas ir cinkas vyram. O štai abi spalvos. Jūs matote labai švelnų baltąjį sezamą ir ryškesnį juodąjį. Ir štai nuostabusis baltasis sezamas, kuriuo galite gardinti patiekalą. Pasigerėję sezamo nuotraukomis galime dar kartą rezumuoti. Kodėl baltas ir juodas? Juodasis yra kaip ir nevalytas, nelukštentas. Ir jo vidurys, jį truputį yra skirtingas porušis, branduolys taip pat yra juodas. Jame daugiau visokių mineralų ir antioksidantų. Ir juodasis sezamas aliejus tai turi tokį kartoką skonį, nes įvairūs beflavonoidai, antioksidantai paprastai ir turi tokį kartoką skonį. Už tai baltasis visokiem galima delikatėsam, kepiniam, nes švelnus riešutų skonis, o juodasis yra daugiau gydomasis. Ir jeigu jūs šiek tiek pavartosit juodojo sezamo sėklų, tai tas ligas, kurias aš perskaičiau per kompiuterį, dar greičiau jūs pasigydysit. Tai buvo vadinamas panašiai kaip ir nemirtingumo grybų, tai nemirtingumo aliejus arba netgi nemirtingasis auksas. Dėl gausų mikroelementų, vitaminų ir antioksidantų. Už tai vartokime, pasižiūrėkime, ar mums priimtinas skonis. Visada, jeigu labai nepriimtinas skonis, tai mes galime vartoti tik tai labai gydytojų paliepus, tempelinus ar ką. Jeigu priimtinas skonis, tai vartokime nedideliais kiekiais. Šiaip mėginkim viską. Aš užvedu jūs ant kelio, aš jūs motyvuoju, kad reikia kuo daugiau visko vartoti. Aš kaip pasakiau, kad afrodiziakas, tai aišku, kad kur baltasis sezamas, kur juodasis. Viską turit pasitikrinti. Dabar yra duomenų bazės. Dabar jaunimas moka angliškai. Aš bet davimo žinių motyvuoju. Akis atsiveria, jūslės atsiveria. Vartokit, dėkit, pasižiūrėkit viską. Kiek galima vaikam, kiek galima suaugusiam. Jau minėjau, kad apie 3 šaukštelius. Vartokit kuo įvairesnius dalykus. Tai jūsų skonio pojūčiam, jūsų gyvenimo pojūčiam, malonumui. Kuo įvairesniem patiekalam. Aišku, galite truputį ir apibarstyti ir kepinius. Truputį galite ir pakepti, nes ant sezamo yra kepama. Šiaip
tai yra unikalu, nes labai retai ir gydomasis poveikis, ir nelabai brangu, jodasis brangesnis, aišku, ir labai didelis poveikis sveikatai, nes labai daug retų mikroelementų taip pat turi. Taigi, naudokitės ir būkite sveiki.